Aš esu Irma, Lemon Gym grupinių treniruočių trenerė. Vedu labai įvairias treniruotės, pradedant nuo intensyvių, tai yra lavinančios ištvermę ir jėgos, ir baigiant ramiomis lėtomis treniruotėmis. Mano visų vedamų treniruočių komplektas padeda pasiruošti mano itin mėgiamam padelio žaidimui. Padelį atradau prieš 2 metus, tiesiog atėjau, pabandžiau, pažaidžiau ir įsimylėjau. Tai toks žaidimas, kurį gali žaisti ne tik įvairaus amžiaus žmonės, bet ir fizinio pasirengimo žmonės. Ir mano manimu yra smagiausia, kad padelį vasaros laikotarpiu mes galime žaisti ir lauko aikštelėse. Padelis nėra tiek daug greičio ir jėgos reikalaujantis žaidimas kaip lauko tenisas, tačiau apie 1,5 valandos trunkančiame žaidime tikrai nestinga judesio, azarto ir mąstymo. Netikėta, ar ne? Mane labiausiai ir žavi ta greičio, staigios reakcijos ir strategijos sinergija. Mano manimu, tai yra žaidimas ne tik tai kūnui, bet ir protui. Padelio kortuose pasikrovę teigiamų emocijų, nepamirškite būtinai atvykti į sporto salę. Nors šio žaidimo metu mes tikrai judame visų kūnų, darome daug pritupimų, įtupstų, pasisukimų, pasilenkimų, bet dažniausiai juda viena pusė, todėl atsiranda raumenų disbalanso rizika. Būtent funkcinėse ir jėgos treniruotėse, dirbant subalansuotai su visu kūnu ir proporcingai, mes galime sustiprinti raumenyną ir išlavinti savo sprogstamą jėgą, kuri tikrai jums bus reikalinga padelio aikštelėse. Taip pat kviečiu jūs atvykti į pilateso treniruotės bei treniruotės su volais, kurios padės jums paruošti savo raiščius, sausgysles bei sąnarius šiam žaidimui. Tad aktyvuokime vasarą ir pasimatome ne tik padelio aikštelėse, bet ir Lemon Gym sporto klubuose bei Feel Vilnius treniruočių zonoje prie Baltojo tilto. Išbandyk Lemon Gym klubus nemokamai ir aktyvuojame vasarą kartu!